vänd man. Bereimiai Circle difuzoriai montuojami išpjaunant gipskartonio plokštėje apvalę 24 cm diametro angą. Prijungus prie lankstaus ortakio, difuzorius nuleidžiamas iki norimo aukščio. Užtvirtinimui rekomenduojame naudoti karštų klijų pistoletą arba greitai stingstantį gipsinį mišinį. Tarpas tarp gaminio ir gipskartonio plokščių užglaistomas, kaip ir gipskartonio plokščių siūlės. Esant nestabiliai pastato arba gipso karkaso konstrukcijai, rekomenduojame sujungimus armuoti stiklo audiniu. Difuzoriaus gipso kompozito segmentą galima šlifuoti naudojant glaisto šlifavimo įrankius. Tolesnė gruntavimo ir dažymo seka, dėka unikalių gipso kompozito segmento savybių, yra analogiška kaip lubų ar sienų paviršiaus.